seniai kambariai. Autentiškų daiktų liko labai nedaug. Bet čia yra muziejus. Nu, bet kas jau mane tikrai labai nervina, jau čia bent suvenyrus kokius padaryti, ar kažką tai panašaus. Tai aš asmeniškai tiesiog pasipiktinus. Mano nuomonė čia nieko nerūpia. Bet jūs šitą langą irgi galite įsidėmėti. Pavyzdžiui, va, ir čia pralindus per arką, iš karto išeinat prie upės. Žiūrėkit, kur tai yra asmeniai kambariai. Autentiškų daiktų liko labai nedaug. Bet čia yra muziejus. Nu, bet kas jau mane tikrai labai nervina, tai kad...